kabinete visą tą renginį, bet atsirado daug norinčių. Ir gerai, dabar labai malonu stebėti tuos žiūrovus. Žinome, kad vyksta lietuvių kalbos savaitė ir žinome, kad šie metai yra paskelbti Donelaičio metais, Lietuvoje vyksta daug renginių. Tai mes šią savaitę irgi skiriame Donelaičiui. Ir susirinkome į Donelaičio skaitymus. Koks mūsų šito renginio yra tikslas? Tai nėra toks tikslas, kaip mes, pavyzdžiui, skaitovai čia scenos, išeinam, skaitome, stengiamės kažkaip artistiškai. Iš tikrųjų, tikslas mūsų tai yra jausti to skaitymo malonumą. Tiesiog pasidžiaugti skaitant tuo Donelaičio, išgyventi emocijas, tomis emocijomis pasidalinti vieniems su kitais. Ir kaip matote, čia yra ne tik 11 klasės mokiniai, ir mano grupė visa, ir iš kitos grupės yra ir mūsų gerbiama pavaduotoja, Danutė Baroška, rusų kalbos mokytoja, yra mūsų sekretorė, Juzefa, sutiko mielai, socialinė darbuotoja, panoro paskaityti. Na ir žinot, šiaip tai mokytojai, lituanistai labiausiai tai nedraugauja su kūno kultūros mokytojais, paprastai vieni kitų nemėgsta. O mūsų mokykla yra visiškai atvirkščiai. Dauguma bendrų projektų yra su kūno kultūros mokytojais. Ir tai tikriausiai irgi labai unikalus dalykas mūsų mokykloje. Ir jie visada nori dalyvauti. Ir bus labai, manau, čia įdomu. Na, apie Donelaitį mes nemažai žinome. Dar daug sužinosime per metus, pamatysime ir ne vieną renginį ir filmų, gal mums pavyks ir netgi naujo filmo apie Donelaitį filmavimo grupę čia pasikviesti. Ir dar daug sužinosime. Ir ką norėčiau atkreipti mūsų dėmesį? Nes iš tikrųjų labai norėčiau, kad jūs na, iš naujo Donelaitį tą atrastumėte ir iš širdies pamiltumėte. Nes Donelaitis tai mūsų lietuviškas Homeras. Ir jisai yra gerbiamas ne tik mūsų šalyje, kaip žinote, į UNESCO paveldą įtrauktas, jo poema metai, tai yra vertingas kūrinys, pasaulinio garso kūrinys. Labai seni laikai, 300 metų, reikia grįžti atgal. Pati Donelaičio asmenybė yra labai įdomi. Aš visada, kai kalbame apie rašytojus, siūlų mokiniams palyginti save su tomis asmenybėmis. Tai aš norėčiau atkreipti į tokį vieną faktą, kuris mane irgi labai jaudino. Donelaitis, septintas vaikas šeimoje, pats jauniausias našlaitis, iš dūminės trobelės, iškeliavo į tuo metu patį gražiausią ir turtingiausią Europos miestą, Karaliaučių. Į ten baigė mokslus ir toliau grįžo į tuos kraštus, toliau šviesti žmonės. Ir tuome buvo pastorius, kunigas, praleido visą gyvenimą toje Tolminkiemio parapijoje. Labai nuoširdžiai dirbo ir šią poemą eiliavo, na, manoma, kaip pamokslą jisai skaitė. Tas jo noras šviesti žmonės, atiduoti tai, ką jisai sukaupė. Štai kas jaudina, jo toks aiškus tikslas. Na, kaip žinome, jisai mokėjo 6 kalbas ir jomis visomis mokėjo eiliuoti. Štai kas dar, poema parašyta į egzaminą. Na, tai ir pradėsite sukti Donelaičio metų ratą. Prasideda poema nuo pavasario. Ir paprašysime čia Valę, Agatą ir Albiną, ar jie panoro. Jau saulelė vėl atkopdama būdinos vietą. Jau saulelė vėl atkopdama. Jau saulelė
vėl atkopdama būdino svietą ir žiemos šaltos tisus, pargraudama juokės, šalčių pramonės, pradės sugaišti pagavo ir po to dusnieks visur kim nieką pavirdo. Tuo laukus orai duminė, kai vydami guostė, ir žurelės visokios išnuminusių šaukė. Krūmai su šilais visais išsibūdžino kelkis, o laukų kalnai su kloniais pamėtis krandas. Visa, kas judens pjūrybei numirė vergdams, visa, kas ežerė gyvendams peržėmuoja, ar tu savo gerut ir žiemą būdžio mėgojas, visa, to plaukais išlinda vasarą sveikiai. Žiūrkės su siuškais iš šalto pašalio traukės, varnos ir varnai su šarkomis kirbis ir jėdams. Pelės su vaikais ir kurmiai šilų magyrė, mūsės ir vabalai, odai su kaimene blūsų. Mūsų jau vargit vėl pulkais visur susirinko, ir ponus taip kaip būrus įgelti išsižiojo. Bet ir bitims jau šeimina savo pabūdyt ir prie darbo siūst, bei ką pelnyti neužmiršo. Tu pulkai jų paplyšius išlysti pagavo, ir lakstydami su birbinėmis žaisti pradėjo. O vorai kampos sėdėdami verpalus audė. Irgi medžio tinklus tyloms kopinėdami mezgė. Bet ir meškos ir vilkai šokinėdami džiaugės ir suplėšit katiloms į pagilį traukės. Ale kokie dyvai, nei vienas iš didelio pulko, verkdams ir dūsaudams mums lankyt nesugrįžo. Ne, neverkti, bet linksmintis visi susirinko, nes darbai žiemos visur jau buvo sugaišę, irgi pavasaris ant visų laukų pasirodė. Albinas paskaitys, kaip jis jaučia. Jau saulelė vėl atkodama būdino svietą, ir žiemų šaltus turtus pagriauti nuo jokės. Šalčių pramonės su ledai sugaišti pagavo, ir putotams sniegs visur nieką pavirtas. Tuo laukų svarai trūkdami, gaivindami glostę, ir žolelės visokį susimirusį šaukį. Apie pavasarį džiaugsmą, laukimą to pavasario džiaugsmą paskaitys vaduotoje, Antė Paroško. Tai žiūrėkim tik, jau vėl su padėjimu dievo vasarą su šiltoms denelėms jaučiam ir grįžtum. Jei, kaip žemė jau savo nugarą rėdo, ir kad kožnas daigs apgydams pradeda džiaugtis. Ant, paukšteliai po dangum pulkai susilėkė, linksminas ir sumišai visur skraidydami jokės. Smaku. Na, pavasarį laukia daug darbų. Žinot, kas kaltas, kad mums tiek daug reikia dirbti. Taigi, jie vaksto Adomu. Taip. Ak, Adom, tu pirmas žmogau išdykusios vieto, tu su savo ievos sodę pavasarį švesdams ir gerybės uždrausdams, slaptoms paragaudams, savo ir mums nabagėliams daug padarei vargelių. Dievs tave koliodams ir žemę visą prakeidams, dėl raspustos tos išrojus išmetė laukant ir su rūpeščiais tavo duoną palėpė valgyt. Na, bet ne visi krūta. Yra toks tinginys sunkius, kuriam tikrai pavasaris nėra mielas. Rods dar esnūkius. Vėl ten siks su padėjimu dievo išmėgoti ir sąnarius atgyvinti galėjau. Ak, kiek sik aš rūpėščių visų neminėdams, ištisas ir užklos krankiau pas kakalį šiltą. Ak, kad būt ilgiau žiemą pas mus pasilikus, ir kad vis mėgot mus būtų svietę paskirtą. Ogi dabar, želiek, dėvė, jūs jau vasarą randas ir darbų naštas nusitvertų ir ragina tenktis. Po pavasario ateina vasara. Sveiks, Vitali Marks. Sveiks, Vitali Marks. Šventės pavasario šventės. Sveiks ir tu, žmogau. Sulaukęs vasarą, mėla. Sveiks, kvietkvėdėmis pasidžiaugęs. Sveiks, prisivotskis. Sveiks, dėvė duok. Sulauk ir daug, ir dar daug pavasario švenčių. Irgi sulaukęs jas. Vis sveiks ir grūts pasilinksim. Donelaitė Selmo vardu nevengė pabarti būrų, peikti juos už
negražių žodžius, už palaidą liežuvį. Artūrai. Aptarėse, jau per daug išvietė švietėlį, ant kurių liežuvio vis vienai šokinėjai. Tūs apiekius, slakius savitmetį mėlą, po to jų nemokėdams ir skaityti nenorėdams. Su perkūnais ir velniais iš patalo kopų. Na, tai dar visai neblogi, keiksmažodžiai, ar ne? Perkūnai ir velniai. Na, rudenį smagiausia yra vestuvės. Jendis ir kaimėna jau visi susibėgė ir jaunukis su malčiavis veikinė praeiviai. Plogančiai pavieto tik Jėzus su vaidanama. Jėzus ir primučiutė jo surūkusi bobą. Mirėjus dydai, tautės sulaukusius vodžių. Na, man labai malonu perskaityti, kaip žiūri Donelaitis į mokyklą ir mokytojus. Paikius, glūps žmogus, vargu tėvė mūs be mokėdams ir jo pusbrolis, nei tiek skaityti negalėdams, šolimistrus ir šiulės dar išpeik pasidrasint. Tik didyvai klausyt, kad juodu pradeda zaunyt, ans savo vaikinius kaip drimelius užaugintams ir juos lepindams bei valia visą beduodams, vaidėja su šulmistrais ir barosi keidnams, kad jiems kartais iš bėdos per suminę draužė. O šisai iš viso jo velnio besisukdams ir vaikus glubus iš šiulę siūs nenorėdams, peklai ant garbės jos užaugint pažadėjo. Aš jau stengiuosi skaityti griežtai, kaip kunigas pastorius Donelaitis. Na, didelis pasididžiavimas yra Lietuva šioje poemoje. Nors žinome, kad baudžiauninkai tarnavo svetimam ponui, prancūzui, vokiečiui, šveicarui. Ir, bet čia mes paskaitysim, atsiprašau, Valdas paskaitys, mokytojas mums apie tas pasididžiavimą Lietuvą tikrai labai gražus. Žinot juk visi, kaip kožnas Lietuvą giria. Ir kaip daug svetimų žmonių, kad pas mus pamatytų. Iš visų kampų šios vietos jau susibėga. Ne tik vokiečiai visokiai mus pažiūrėtų, bet ir daug prancūzų mus mylėti susirinko. Taip, kad ir lietuviškai kalbėdami valgo, ir jau rūbais mūsų, kaip mes vilkėti pagavo. Tik margų marginių dar nešioti nedrįsta. Donelaitis visada jaučia pareigą žmonės pamokyti, perspėti. Na ir didelė nelaimė, kaip ir dabar, taip ir anksčiau būdavo gaisrai. Dažniausiai dėl žmonių netidumo, nerūpestingumo. Na, mūsų darbuotojai. Argi nematėte jau daug tokių nabagėlių? Ubagai sainančio, kurus sušūtino liepsnus. Tūks iš jų saukas be protų kakalį kurdams. O kits taukus pirkintams susvilino namą. O kiek sveikių glūps ir nuopirka savo valinks. Pinkis savo užsidegęs tarp šiaudų nusibasto. Ir želėk dieve, taipo supleškina kiemą, kad iš viso tik vos gal stvoros pasiliekti. Na čia vienas iš jų, kuris beždikaudamas simanės vadienos, susimedžioti, sugebėjo visą kaimą sudeginti, tai Dočys. Nors ir neigiamas veikėjas, bet labai drąsiai elgėsi teisme. Kas jums rūp, tarė jis? Kas jums rūp, tarė jis? Jūs protininkai, nuolingi, kad varnienas kartas, aš iškep užsidėjęs, varnas bent, kurelės savo skatus, nusišaujus. Algrį pavydėlyjo geišant jas mūsų karalius, tarp lietuvininkų daug jie įvykusių būrų ir galiu daug jie vietą dėkime valgį. Na, vargsta būrai sunkiai,
tą baudžiavos lažą jiems yra vargti. Bet Donelaitis žiūri tai filosofiškai ir sako, kad taip jau Dievo yra skirtas. Taip, broleliai, tai visa šio svieto malonė. Tiek nusipelnom, kad vienai atliekame službą. Juk jau kas tik nori, tas būriška nabagėlį stumdo šiam ir ten, nei kokį šunį nedertą. Tyč, tarė Selmas, ne per daug dėl to nusiminkim, juk be Dievo svete nieks negal nusiduoti. Ponai žemės šios negal be jo panavoti, o mes, būrai, vėl be jo negalime vargti. Kolonizuotas kraštas, valstiečiui visada buvo svarbiausia, yra žemė. Tegu ir svetima jisai tą žemę dirbo. Ir čia irgi yra tokio nerimo, kad galima tą žemę ir prarasti. Ūkis mums atims ir neštų lietuvių bagų krepšą. Taigi nesutikim, kad ponas skeltų gerobą ir velnių vardus kasdien rukodami keikia. Dievs kiekvieną kartą ras, kaip ir pažadėjęs, ir kožnam atlygins, kaip jis ir nusipelnęs. Na štai ir viskas. Ir perskaitim. Ir manau, kad buvo labai smagu mums patiems. Ar ne tiesa? Ar ne tiesa? Na, tikrai labai labai dėkoju. O dar mums dar toliau kėmės. Galima ir toliau. Dabar galėsim dar. Dar du mokiniai. Aš ką palikau dar, atsiprašau. Mokiniai pradžia apstojo, tai prašom. Ant žiemos narsą jau. Apie žiemą toliau. Grįdėm į grįžtę. Ir jaunys pasišiausius vėl mūsų atlikę galbint. Veikia ant žiūrų visų langai pasidaro lygiai. Taip ant tai atsikliorių skaitinį stiklą. Taipogi namai žuvių. Kur vargas vasarą švenčia dėl barnio žiemos, nei su šarpais susidengia ir tamsoj, negu tik kiekvieną gyvų įsiunčia. Kada tie žodėjai? Oksana, kaip aš šiandien? Šiek jaudinuosi, šiek jaudinuosi. Irgi palikusi mus greitą vakarok nusileidžia. Tai kasdien daugiausiai mums savo spindulį slepia, o šešėlį vis ilgin kasdien išsikėsti. Pėsų sparnais pamažėjo pradeda mugrauti, o šilumos atšanka ir badydama šlapščiai. Na, matote, mes taip draugiškai susirinkę, taip, mes perskaitėm nuo širdžiai, tuos datus, sakoma, dar galime skaityti, gal tada pagėdauja paskaityti. Bet kaip jūs jautėtės, pasikalbėkime apie tai. Ar malonu skaityti, Donelaitį? Malonu. Na, žinot, man tiek malonu, kad aš kiekvienais metais perskaitau iš naujo. Bet aš jį skaityčiau, tai taip šventus raštus. Kažką visą laiką atrendi. O ko jisai tai, ko jisai pagavo? Na tai, žodžius galima, žodžius pasižiūrėti. Bet ar jūs pajuntate tą nuotaiką, tą jau ritmą? Na ką jūs jautite skaitydami tą domeną? Pasidalinkime, mokytojai visi, pasidalinkime, ką jūs jautite. Man tai, pavyzdžiui, yra toks kažkoks nenusakomas jausmas. Aš visada vidu šypsausiu skaitydama Donelaitį. Nes tas jo jokavimas toks, dėl tų gal žodžių keistų, toks labai gilus humoras. Labai gilus humoras. Pasišaipimas, pamokymai. Tokie griežti, dabar kunigai taip nemoko griežtai žmonių. Donelaitis dažnai būna labai griežti. Nevengia tokių žodžių ir klupais ir dvimeliais išvadinti. Nes jaučia visą laiką pareigą tos žmonės mokyti. Na ir už tos poemos žodžio aš visada jaučiu tą nuostabę, nepaprastą Donelaičio asmenybę. Na, pasidarinkim. O pakybo. Mes čia jau toliau pradėjom. Ar jūs jau toliau? Tai vagi. Kas ką reiškia. Ir toliau skaitysi, turi tas ištraukas. Na, tikrai. Manau, kas namo. Niekas nenusivylė. O dabar žiūrovų paklausiu. Buvo tylu? Reiškia? Ką tyla reiškia? Kad labai įdomu. Na, iš tikrųjų, jeigu jau nereikia, niekam nereikėjo pastabų, jeigu mes sėdėjom tyliau negu bažnyčioje, kad būna per mišes, na, jums komplimentas žiūrovai. Tikrai, komplimentas. Bet ir mums matyt komplimentas. Va ir mums pirmiausia, kad mes jūs sudominom. Na, tai jeigu kas dar nori pasisakyti, ką
Kiek mes dar turime įsitikinti? Galim tikrai pasikalbėti dar. Galim dar. Aš nebam.